Sveiki mano brangieji. Na kągi, ir prabėgo 2024, susitinkam apžvelgti paskutinįjį metų mėnesį. Visų pirma, tai labai noriu padėkoti tiems, kurie praleidote šiuos metus su manimi. Kanalas sparčiai auga. Suprantu, jog jums tai yra aktualu, įdomu. Dėl to neapleisiu jūsų ir 25 metais. Kuo stipresnis, didesnis jūsų įsitraukimas, tuo daugiau vaizdo įrašų galite tikėtis iš manęs. Ir ne tik mėnesinių prognozių, bet ir daugiau išsirink kortą prognozių. Tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiam gražiausio metų šventėm, su šventom kalėdom, su naujaisiais metais. Linkiu, kad 2025 būtų dar gražesni, dar nuostabesni nei 2024. Linkiu jaukių, mielų, ramių, šventų kalėdų. Ir labai noriu pakviesti savo sekėjus bent jau gruodžio mėnesį tapti Kalėdų senelio pagalbininkais. Ką tai reiškia? Tai yra labai norėčiau, kad bent jau gruodžio mėnesį mes pasistengtumėm padėti kitiems žmonėms. Jeigu galite, paaukokite, susiraskite kažkokį tais paramos fondą, kuris būtų artimas jūsų širdžiai ir paaukokite kiek galite. Jeigu nepasitikite fondais, galbūt gatvėje pamatysite kažkokį tai žmogų, kuriam reikės pagalbos. Irgi padėkite. Jeigu turite laisvo laiko, yra pilna veiklų, kaip jūs galite padėti, dedikuoti būtent savo laiką, taip ir padėti žmonėms turėti gražesnes kalėdas. Šie darbai tikrai nelieka nepastebėti, Dievo visatos, kuom jūs tikite, taip, jūs tikrai gaunate už tai karmos taškų. Ir vis dėlto mes turime nepamiršti, kad mes gyvename savo tam tikrose socialinėse grupėse, kurioms mes turime atnešti kažkokios tai naudos. Ir jūs jausitės labai gerai padarę gerą darbą ir kažkam kitam jūs įrodysite, kad tikrai Kalėdos yra stebuklų metas. Tad labai skatinu pabūti Kalėdų senelio pagalbininkais. O jeigu dar ir išsiugdysite tokį įprotį ir teiksite pagalbą, paramą tiems, kuriems jos reikia ištisus metus, tai pas jūs dar daugiau karmos taškų ateis. Dar viena naujiena. Gavau ne vieną užklausą, ar įmanoma būtų mano prognozes išversti į tam tikras užsienio kalbas. Tad nuo šiol mano visos prognozės turės 4 užsienio kalbų subtitrus, tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taigi galėsite aptarinėti savo prognozes ir su savo rato žmonėmis, kurie lietuvių kalbos nesupranta. Na ir kai visada primenu, man yra labai svarbus jūsų atgalinis ryšys, taip sakant, tie energetiniai mainai, taip, bent jau paspauskite patinka mygtuką ar parašykite kažkokį tais komentarą, pasidalinkite su žmonėmis, kuriems būtų aktualu visą tai išgirsti. Na ir aišku, kas dar neužsiprenumeravote, tai labai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių įdomių prognozių. Tai kuo daugiau kanalas augs, kuo daugiau jūsų įsitraukimo aš matysiu, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas, pagal savo saulės ženklą, pagal mėnulio ženklą ir pagal ascendento ženklą. Tuomet jūs pamatysite detalesnį, aiškesnį mėnesio vaizdą, taip, kokios sritys jums pildysis pagal vieną poziciją, kokios pagal kitą ir kokios pagal trečią. Jeigu dar nežinote savo šių ženklų, juos labai lengvai galite apsiskaičiuoti internete. Aprašyme po šio vaizdo įrašo aš paliksiu 5 minučių vaizdo įrašą, kurio pagalba lengvai galėsite susižinoti savo šias 3 pozicijas. Na ir kaip visada pradedant nuo astrologinės pusės, tai visą gruodžio mėnesį mus vis dar veiks retrogradinis Merkurijus. Jeigu jums tai negirdėta, jeigu nesuprantate, ką aš kalbu, tai iškart skatinu susistabdyti šį vaizdo įrašą ir nukeliauti pasižiūrėti bet kokią būtent lapkričio prognozę. Tai va ten prognozės pradžioje aš išdėstau detaliau, kokiu laikotarpiu pas mus ten retrogradinis Merkurijus ir ką daryti, ko jokių būdų nedaryti. Tai daugiau ties šią temą
Šį kartą jau nebeapsistosiu, tik ką noriu pabrėžti, retrogradinis Merkurijus yra blogas naujoms pradžioms, bet grįžimui į praeitį, kažkokiom tai korekcijom, esamų projektų, dalykų, situacijų patobulinimui laikas yra puikus. Gruodis, advento laikas, apmąstymo laikas, taip, buvimo ramybėje laikas, tai vat taip ir praleiskite savo gruodžio mėnesį. Tuomet neturėsite kažkokių tais bereikalingų nudegimų tam tikrose situacijose. Tai tiek norėjau pasakyti pradžioje, o dabar jau galėsime keliauti į gruodžio mėnesio analizę. Jaučiai. Kas laukia jaučių 24 metų gruodžio mėnesį? Pagrindinis įvykis jaučiams gruodžio 1 savaitę. Bei vienas patarimas jaučiams apie jų gruodžio mėnesį. Ką svarbu žinoti jaučiams apie jų gruodį. Na kągi jaučiai, pas jūs visas mėnuo, sakykime 3 iš 4 savaičių, labiau sufokusuotos į jūsų vidinį pasaulį. Bandysite kažką tais analizuoti, aiškintis, kokį sprendimą priimti, kažkokios tai baimės, kažkoksai tai nepasitikėjimas savimi, baimė pasirinkti neteisingai ir viena savaitė bus jau pas jūs tokia aktyvi, kur greičiausiai būsite išblaškyti, sakykime, kitais gyvenimo įvykiais, kad jūs negalvosite apie tai, taip, bet visas likusias savaitės tai jūs mąstysite, kažką tais bandysite pasirinkti teisingą kažkokį tai sprendimą, taip atlikti. Pirmąją savaitę jums iškrenta netgi 2 didieji arkanai, tai reiškia savaitė bus svarbi. Ir abu arkanai kalba vos ne apie tą patį. Mums iškrito pakabintasis ir atsiskyrėlis. Abu kalba apie vidinį pasaulį, atsiskyrimą nuo žmonių ir pabandymą įsigilinti būtent į savo vidų, taip, kas ten vyksta, kokie jūsų troškimai, kokie norai. Taipogi atsiskyrėlis pas mus reprezentuoja gydytojus, tyrimus kažkokius, kuriuos reikia atlikti, o pakabintasis pas mus reprezentuoja būtent seseles, taip, o pakabintasis būtent reprezentuoja slaugytojus. Tai vėlgi kažkokie gali būti reikalai susiję su medicina, galbūt jums reikės kažkuo tais pasirūpinti, arba jūs eisite pas gydytoją atlikti tyrimus, taip, arba bus kažkokia tais gyvenimo situacija, kur, turėsite atsiskirti, pažinti save, kad jums pradėtų būtent tas žibintas šviesti ir nušviestų tą tinkamą kelią, kuriuo turite eiti. Pakabintasis visada rodo tą sulėtėjimą, kad jeigu norite, kad kažkas vyktų greitai pirmąją savaitę, tai viskas greitai nevyks, nes tokioje pozicijoje judėti į priekį neįmanoma, taip. Tik kai atsidursite šitoje, galėsite judėti į priekį, bet kol jums iškrenta pakabintasis, tol jums reikia gilintis į save, atsipalaiduoti, pamedituoti, taip, nes judėti į priekį nėra galimybės. Plius retrogradinis Merkurijus irgi labai dažnai trukdo mums judėti į priekį. Tai būtent čia tos vienos puikiausių kortų tinkančių retrogradinio Merkurijo periodui, taip ką reiktų daryti. Tai būtent atsiskirti, atlikti kažkokią tai refleksiją. Tai pirmoji savaitė pas jūs panašu, kad tokie ir bus. Ir prie to paties jums iškrenta lazdų karalius. Tai kažkaip šitas vyrukas bus susijęs su jūsų tos pirmosios savaitės įvykiais. Galbūt tai bus būtent tas žmogus, kuris pasirūpins jumis, kuris nušvies tą kelią. Galbūt tai bus jūsų slaugytojas, galbūt tai bus jūsų daktaras, galbūt tai bus jūsų artimasis, kuris paskatins nukeliauti taip pas gydytojus ar atlikti tam tikrus kraujo tyrimus.
Kadangi jums čia iškrito lazdų karalius, tai gali būti liūtas, šaulys arba avinas toksai vyrukas. Tiek jūsų artimasis, tiek, kaip ir sakiau, kažkokios tai profesijos atstovas. Tai yra aktyvus žmogus, išmintingas, kuris arba įsakinėja, arba imasi iniciatyvos, arba jo darbas susijęs, būtent su aktyvumu, su fiziniu krūviu, taip, tai kažkaip jisai gali būti jums naudingas pirmąją savaitę jūsų tose reikaluose. O galbūt jums reikės prižiūrėti būtent šį vyruką, taip, kadangi jūs galite būti tas slaugytojas ar slaugytoja, kuriam teks prižiūrėti tą žmogų, taip. Nebūtinai, kad jūs kažkas prižiūrės, bet gali būti, kad jums teks priimti tą slaugytojo vaidmenį. Na ir kaip sakiau, antroji savaitė pas jūs toks jausmas, kažkas čia jūsų dėmesį pakreipia kita linkme, nes jums iškrenta netgi 2 lazdų kortos ir 1 didysis arkanas. Tai lazdos pas mus rodo veiksmą, taip, jau kai mes nesėdim, nemastome kažką tais, o imamės veiksmų. Tai pavyzdžiui, lazdų tūzas yra ta pirmoji kibirkštėlė, užsidegimas, kažkam tai kažkokia tai aistra, taip, ar žmogui, ar veiklai, didžiulė motyvacija, didžiulis ryžtas. Tai antrąją savaitę pas jūs ateina tokia kibirkštėlė ir prie to paties jums iškrenta. Apskritai visos 3 kortos gali rodyti keliones, taip, kažkokią tai fizinę veiklą, daug aktyvumo. Lazdų 7 pas mus rodo plėtrą, taip, tai būtent kelionės dėl to ir asocijuojasi, kadangi plėtrą mes pažįstame daugiau žmonių, daugiau patirčių, taip, gali būti ir kažkokia kita plėtra. Plėtra susijusi su šeima, šeimoj padidėjimas. Su verslu, atsidarote dar vieną fizinę parduotuvę kažkur, galbūt atsidarote kažkokius tai socialinius tinklus, kažkokį tai socialinį puslapį elektroninį, taip, kažkaip, kad, pavyzdžiui, susijungt su visų pasauliu, nes jums iškrito didysis arkanas pasaulis. Būtent pasaulis rodo tą bendravimą per socialinius tinklus, pažinti su užsienyje gyvenančiais žmonėmis, taip. Tai gali būti pas jūs kažkokia idėja, aistra, kad reikia sukurti savo elektroninę parduotuvę, reikia atsidaryti savo YouTube kanalą, kuriame aš kalbėsiu, pavyzdžiui, angliškai, kad mane galėtų žiūrėti žmonės iš įvairiausių pasaulio šalių, taip. Taipogi lazdų 7 gali rodyti, kad jums reikės kažkur atstovėti save, savo įsitikinimus, nors aišku, kitos kortos nelabai rodo, kad, sakykime, pas jūs ten turėtų būti kažkokie tais konfliktai ir kad jūs ten kažkur su kažkuo turėtumėt kovoti, bet yra galimybė, kad jums, pavyzdžiui, pagal lazdų 7 reikės atstovėti savo ribas prieš kažką, reikės atstovėti savo tiesą. Pavyzdžiui, 6 žmonės mąsto vienaip, jūs mąstote visiškai kitaip. Galbūt jums reikės atsistoti ant pakilos ir padaryti kažkokį tais pristatymą, taip, prezentaciją ir galbūt ta prezentacija jūsų vyks nuotoliu, taip, pavyzdžiui, kolegos iš skirtingų miestų susitinka nuotoliu ir jūs esate tas žmogus ant pakilos, kuriam reikia tą prezentaciją pristatyti. Na ir taipogi pasaulis pas mus gali rodyti kažkokio tais tam tikro periodo pabaigą, taip. Čia vis dėlto 4 metų laikai, vienas periodas baigėsi, kitas ateina, tai kažkoksai tai periodas gali pasibaigti antrąją savaitę, bet labiau panašu, kad čia bus kažkokia tais aistra, kažkoks susidegimas, kažkoks judėjimas, kažkokia tais plėtra ir kažkokios tai pažintis su užsieniu ar bendravimas tiesiog su jums svarbiais žmonėmis per socialinius tinklus, per nuotolį, taip, gali būti tokių įvairiausių situacijų. Tuomet 3 savaitę pas jūs vėl kažkokios tai ateina abejonės. Mes turime didįjį arkaną mirtį, kuris rodo transformacijas, atgimimą ir kad jau tuoj šis etapas pasibaigs ir prasidės naujas. Labai graži korta, nereikia baimintis, kad jinai pavadinta mirtimi.
Tai yra kažkokios tiesiog jūsų gyvenimo transformacijos. Na, pavyzdžiui, jūs žinote, kad tuo jūs parašysite savo baigiamąjį darbą, taip, ir jau ateis naujas gyvenimo etapas, kur jūs turėsite diplomą ir kažkas vat keisis, taip, naujas darbas, naujos karjeros galimybės, galbūt kažkam tai yra vaikelio gimimas, sužinojimas apie nėštumą, kažkam išėjimas į pensiją, kažkam mokyklos baigimas, kažkam universiteto baigimas, kažkam išėjimas iš darbo, na žodžiu, logika suprato, taip, kažkoksai tai gyvenimo etapas greitu metu pasibaigs ir ateis naujas. Bet jums iškrito kardų dvejetas, tiek čia jums iškrito kardų dvejetas, tiek mes galime matyti paskutinėje savaitę tas pats kardų dvejetas. Tai va tas vat kardų dvejetas rodo kažkokias tai abejones, kažkokį tai pasimetimą. Arba yra du variantai, tarp kurių jūs turite pasirinkti, arba yra tokia būti ar nebūti būsena, taip, kad jūs bijote, jeigu aš pasirinksiu šitą, kaip, kur nueis mano gyvenimas, kokia linkme. Jeigu aš atsisakysiu, kur mano gyvenimas nueis, kokia linkme, taip, kažkokia baimė, nepasitikėjimas savimi, lyg galbūt jūs ir norite tos transformacijos, bet jūs bijote priimti tą sprendimą, taip? Arba jūs bijote, kad kas bus toliau, kai šitas gyvenimo etapas pasibaigs. Vat kažkokios tai abejonės ir su tomis abejonėmis kažkaip bus susijusi taurių dama. Taurių dama tai yra moteris, gali būti skorpionas, vėžys, žuvis, arba jos profesija gali būti tokia, kuri vat būtent rūpinasi žmonių jausmais, taip, mintimis, baimėmis. Tai yra psichologai, psichiatrai, ezoterinės visos profesijos, taip, astrologai, tarologai, numerologai. Į kažką galite pasikreipti. Taipogi gali būti jūsų mama, jūsų žmona, jūsų sesuo, taip, kažkokia moteris, kuri galbūt bandys jūs nuraminti, arba galbūt ji kažkaip yra susijusi su tais etapų pasibaigimais, pradžiomis, galbūt jūs su ja bandysite išspręsti tą problemą, o galbūt jūs mąstysite, ar reikia šią moterį pasirinkti, ar geriau nepasirinkti šios moters, taip. Na, kažkokie tokie mąstymai, abejonės ir, kaip ir sakiau, ir paskutinėje savaitė pas jūs vis dar išlieka abejonės, tas būtent kardų dvejetas, taip, ar pasirinkimas tarp dviejų, ar būtent tas būti ar nebūti, rinkti šitą variantą ar atsisakyti, baimė pasirinkti neteisingai, dėl to, kaip ir matome, yra tas ne. Atsisakymo elementas bent jau šiam momentui, nes baisu imtis kažkokio tai žingsnio ir prie to paties dar šią kortą pastiprina ir didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis viskas, kas susijęs su mūsų emocijom, su naktimi, kaip sakoma, rytas už vakarą protingesnis, gali būti, kad jūs nematote tiesos, taip. Nematote viso paveikslo, ypatingai gruodžio mėnesį, tai net nesistengkite jo pamatyti, nes per retrogradinį Merkurijų pas mus visada migla ant akių, mes niekada tiesos nesužinosime, taip. Dėl to ir sakoma, kad nepriimkite sprendimų per retrogradinį Merkurijų, palaukite, kada pradės jis eiti tiesiogiai, taip. Tai arba jūs nematysite tiesos, arba jūs labai bandysite gilintis į savo tą dvasinį pasaulį, jūsų nuojauta gali sustiprėti, pas jūs gali būti stiprus kažkokie tais ryškus sapnai, arba tiesiog sustiprės paskutinėje savaitė jūsų baimės, sakykime, kažkokia yra situacija pas jūs gyvenime, kuri privers tas visas nuoskaudas, traumas, nepasitikėjimas savimi, išnešti į paviršių, taip. Kažkokia situacija gali būtent pajudinti tas seniai nejudintas jūsų problemas, bėdas, pergyvenimus, kuriuos turėjote viduje. Ir 4 savaitę, būtent kaip šita moteris, taip jūs sėdite ir mąstote, analizuojate, ką daryti, ko aš noriu gyvenime, taip. Ir jums dar viena korta iškrito monetų 9, aukštų finansų korta, ypatingai krenta žmonėms, kurie turi nuosavą verslą, taip, būtent tą, ką jie
patys užsidirbo, taip, ne kažkam tais, ne ant kažko dirbdami, bet dirbdami savo, taip. Ir apskritai viskas, kas susijęs su dideliais finansais, su investicijomis į save, savęs pačio palepinimu, investavimu į savo grožį, į savo išvaizdą, finansinio va tokio stabilumo, ramybės kortą, vat galbūt pas jūs yra baimė žengti kažkokį tai žingsnį susijusi su finansais, taip. Baimė kažkur tais investuoti, baimė kažką tais nusipirkti, baimė keisti savo karjeros sritį, taip. Na, vat kažkokia tai va tokia baimė ir pas jūs jinai tęsiasi visą gruodžio mėnesį, tai aš manau, kad čia pas jūs ta pati dilema, taip. Tai vat vienintelė antroji savaitė yra tokia, kur jūs bėgate, lekiate, bendraujate ir galbūt, šiek tiek atitrūksite nuo tų minčių, bet visos kitos savaitės pas jūs yra ramesnės, kad pas jūs kažkas gyvenime baisaus vyks, tai tikrai ne, čia yra tiesiog vat būtent jūsų vidinė būsena visą gruodžio mėnesį. Na, va tokia advento būsena, taip, susiturėjimo, atsiskyrimo, analizės, bet vat greičiausiai arba jau kažkas pas jūs baigėsi, kažkoks etapas gyvenime, arba greitu metu baigsis ir jūs vat mastote, ką daryti. O galbūt čia vat pas jūs prasta sveikata, dėl to jūs einate pas gydytojus ir vat tą visą mėnesį būsite tokioje ramesnėje būsenoje ir bandysite kažkaip tais atgauti jėgas, kaupti jėgas, išanalizuoti savo vat psichologinę būseną, kas vyksta su jumis, taip. Na ir patarimas jums iškrito monetų penketas. Monetų penketas yra vat būtent tų krizių korta, taip. Gali būti suprastėjusi sveikata, gali būti per didelės išlaidos, tai pasistengkite per daug neišlaidauti, taip. Gruodžio mėnesį svarbu palaikyti tą balansą tarp išlaidų pajamų, kad išlaidos neviršytų pajamų, taip. Ir taipogi tai yra tokio dvasingumo trūkumas. Jeigu pas jūs sveikata gera, su finansais viskas gerai, gali būti tas tikėjimo trūkumas, tikėjimų kažkuo aukščiau. Gali atsirasti kažkokia tais banalybė, kad o tai kam aš visą tai darau, o tai kas toliau, o tai kokia prasmė, taip. Tai jeigu turite tokią vidinę būseną, būtinai ieškokite žmonių, kurie sakys jums priimtinus dalykus, taip, kad jūs surastumėte kažkokią tais prasmę gyvenime. Galbūt kažkam reikia paskaityti šventąjį raštą, galbūt kažkam reikia internete susirasti žmonių, kurie kalba įkvepiančiai, taip, ką daryti toliau, su kuo susijęs gyvenimas, kokia gyvenimo reikšmė, taip, kaip mes galime tapti laimingais, kas yra laimė. Na, susiraskite kažkokį tais inkarą, kuris jums padės išlaikyti tą vidinę stiprybę, kad ir kas benutiktų gyvenime, bet jūs galite išgyventi tą situaciją su ta mintimi, kad niekas manęs nebaudžia, kad tai daroma, kad aš išmokčiau kažkokią pamoką, kad aš tapčiau stipresniu. Na, turite pamastyti, kur yra tas jūsų kabliukas, ta krizė gruodžio mėnesį. Ar tai yra finansai, taip, tai elementariai tiesiog turite tada žiūrėti savo išlaidas. Jeigu tai yra sveikata, tai turite būtent eiti pas gydytojus, pasitikrinti, taip, pailsėti daugiau, kvėpavimai, mažiau streso, stresas mums labai kenkia. Na, o jeigu sveikata ir finansai viskas gerai, bet jaučiate tokią kažkokią tai depresinę nuotaiką, tai jūs turite vėlgi paieškoti to savo inkaro, taip, rasti idėją, kurią galėtume tikėti. Ir pagal šią kortą visada yra sakoma, išdrįskite paprašyti pagalbos ir ta pagalba jums bus suteikta, nes kaip matome, du žmonės, kuriems reikia pagalbos, eina šalia bažnyčios ir mes matome pro langą taip, kad čia mums ir auksai žiba ir
ir ten už tų durų yra va ta va gausa, priteklius ir laimė, bet tie žmonės eina pro šalį, jie net nežiūri į tą pusę, jie net nemato, kas ten yra, jie net neprašys pagalbos, taip. Tad pagal šią kortą visada sakoma, išdrįskite paprašyti pagalbos, jeigu jaučiate, kad jos jums reikia ir ta pagalba bus suteikta. Tai va taip va jūs turite mąstyti gruodžio mėnesį, visos tos baimės, taip, visas tas rūkas kažkoksai tai ant akių, suraskite žmogų, kuris gali jums tame padėti, taip. Kad jūs išsikalbėtumėt, kad jūs kažkaip tais bekalbant suprastumėt, kame problema, išsigrynintumėt tą problemą ir pagaliau ateitumėt vat kažkokio tai sprendimo link. Tai dar kartą jautukai sveikinu su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis, linkiu didžiausios sėkmės, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.